Mes jokių kanonų nepažeidžiam, jokios vienos Kinijos pozicijos nepakeičiam. Ekonominius santykius plėtoti su Taivanu yra leidžiama pagal visus diplomatinius susitarimus. Apgailestavom dėl tokio Kinijos sprendimo. Esu įsitikinęs, kad Lietuva turi teisę užmegzti ekonominius ryšius tiek su Taivanu, tiek ir su kitomis. Daug kas kalbėjo, kad Kinija pateiks atsaką. Ne, ir kažkoks jisai bus. Galiu pasakyti pavyzdį, sakykime, prieš keletą metų Europos parlamento pirmininkas buvo susitikęs su Dalai Lama. Po šito veiksmo Kinija atšaukė savo ambasadorių prie Europos Sąjungos konsultacijom metam. Po metų gražiau. Na tai, ta prasme, tai nėra kažkoks savaime labai stebinantis veiksmas. Should be able to determine the contours of its own One China policy without outside coercion. Taiwan is a global leader in public health, in advanced manufacturing, and democratic governance, to name just a few areas in which the international community, including the United States, benefits from engagement with Taiwan.